Sveiki, mėlyje, dabar dėl kazino Lietuvos krepšinio lygos kovų gerbėjus. Jumis sveikinamės iš Prienų sporto ir pramogų arenos. Šimtukė, visi kiti užsieniečiai. Čia Gintaras Leonavičius vogė kamuolį. Delinikaitis ir vėl tragiškai pradeda rungtynes. Atrodo, jog miega. Gynybo ataka Dimša atakuoja iš labai sunkios padėties. Ir Lietkabelio komandos gynyba vėl veikia puikiai. Vos 12% taiklumu Tomas Dimša meta tritaškius šiame sezone ir galų gale pakeistas Martynu Linkevičiumi. Valeika, du jo taškai. Antrojo ketvirčio pradžioje jau žaidžiama per Kšištofą, čia ir dar kartą baudos aikštelėje. Puikiai! Galiai praėjusiame sezone, tai buvo tikras Lietkabelio komandos lyderis. Kupšas gauna kamuolį po pikendrolo derinio. Antrą kartą Vytauto gynyba priverčia Panevėžį nespėti išsimesti kamuolio. Čia Artūras Valeika. Daug problemų ginantis savoje baudos aikštelėje. Bando ją uždaryti, tačiau atsiveria erdvės atakuojant iš toli. Lietkevičius gauna bloką, bet pražangos stabdomas greitoje atakoje. Išpuolis tęsiasi ir galų gale fiksuojama pražanga. Abipusė pražanga yra fiksuojama. Kulvietis ir Skučas susikimba. Nebus tokia skausminga, tačiau kalbant apie Žygimantą Skučą, dar vienas krepšininkas atsiduria ties iškritimo riba. Oho! Sportiškas elgesys. Jaunas tuščiose rungtynėse. Greita ataka, Danas Madžinas, du taškai. Kaip atsikerta gynyboje? Jis atiduoda puikų perdavimą. Beje, Oi, koks dėjimas. Pasižymėti Madžinas, o Kupšas stabdo. Būtent per Kupšą yra žaidžiama, tačiau Kupšas nesugeba įversti taškų prieš daug žemesnius oponentus. Čia Lorenzo Williamson. Linkevičius. Ir Tomas Delinikaitis, toks Prienų penketas, čia gražus Ivanausko perdimas ir Kupšas. Du taškai su Donato Tarolio pražanga. Rezultatą šviesiai atėjo. Paulius Ivanauskas gauna bloką. Bet kiek brangiai kainuoja net kovoti kamuoliai. Praktiškai Vytautas jų žino, reikia sulaukti nedaiklaus varžovų metimo. Ir jie jau kontroliuoja situaciją. Tačiau šį kartą nuo vienos pakrantės iki kitos. Kažkas neįtikėtina. Grimavičius. Pražanga puolime. Taip, pažiais Maksimytis, dabar jį pamatyti teisėjas, gauti techninę pražangą. Jis kamuolį iki galo, Lorenzo Williamsas. Atakuoja štolį metimas, netikslus su kamuoliu Lagrinovičius. Per lentos viršų, netikslus metimas, pratesimas. Kokia pabaiga, koks fantastiškas Donatas Tarolis. Lorenzo Williamsas. Visiškai laisvas ir vėl koridorius į baudos aikštelę. Kiek 3 sekundės iki atakos pabaigos, pats bando užbaigti ataką ir pataiko. Koks metimas. Jį iškovoja tokią pergalę, kuri bus prisiminta dar kurį laiką.